tapo į Rusį įmestas, kareivį išjuktas ir niekintas, bet kantrai viską iškentęs. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Melskimės, Jėzau, tu esi tobulas Dievo, Dievo atspindys, ir tau grožio amžiais negali atsigėrėti dangaus gyventojai. Širdis mus plyšta atsiminus, kai buvai niekinamas per visą naktį kalėjime, tos siaubingos nelaisvės nuopelnais apsaugok mus nuo pragarų kalėjimo. Ir padaryk vertus regėti tau garbingą į veidą danguje, su visai šešimtaisiais per amžius. Amen. Sorry.